Cathy, là. Broliai seserys, šios dienos Evangelijoje mums papasakoja apie susitikimą tarp dviejų moterų, kurios pirmą kartą laukėsi kūdikio. Elžbieta jo buvo nėščia 6 mėnesius, o Marija tik kelias dienas. Prisimenu, kai viena motina man pasakojo apie savo didžiulį džiaugsmą, kad susilaukė vaiko. Ji išreiškė nepakartojamą džiaugsmą, kylantį iš jo būties gelmių. Elžbieta ir Marija, kai susitiko, patyrė tą patį džiaugsmą, jos abi labai laimingos. Štai kodėl ši apsilankimo scena spinduliuoja džiaugsmų. Man atrodo, kad visose evangelijose tai pati džiaugsmingiausia scena. Elžbietos šaukia iš džiaugsmo, iš džiaugsmo trykštantis mažasis Jonas Krikštytojas ir paskui Marija giedo savo padėkos giesmę Magnificat. Šią džiaugsmo atmosferą sukuria Marijos atėjimas. Ir šis Marijos atėjimas turi labai konkretų tikslą – tarnauti Elžbietai. Kai angelas Gabrielius per apsireiškimą pranešė Marijai, kad jos pusseserė Elžbieta yra 6 mėnesį nėščia, Marija iš karto suprato, kad jos pusseserei reikia pagalbos. Ir jis skubiai išvyko pas ją, kad kuo greičiau galėtų jai padėti ir atlikti kasdieninius darbus namuose, atnešti vandens iš šulino, gaminti maistą, valyti, skalbti ir taip toliau. Marija, būdama Mesijo Dievo sūnaus motina, nuolankiai atėjo tarnauti savo pusseserei. Marija yra nuolanki viešpaties tarnaitė ir nuolanki savo artimo tarnaitė. Tačiau Marija, atėjusi tarnauti Elžbietai, atneša jai kur kas daugiau nei savo buvimą ir materialinę pagalbą. Marija nešojasi savyje kūdikėlį Jėzų. Todėl, atvykdama ten tarnauti, ji atneša Jėzų. Jėzus ateina pas Elžbietą, nes jo motina ateina ten patarnauti. Ir kai mes taip pat geranoriškai kitiems padedame, atnešame jiems Jėzų. Nes ir mes nešojamės Jėzų savyje. Mes jį nešojame ne kaip Marija, kuri jį nešoja savo išose, bet mes jį nešojame savo širdyje, savo sieloje. Šventasis Paulius aiškiai Efeziečiams sako, kad Kristus gyvena mūsų širdyse per tikėjimą. Taigi, kai mes kreipiamės į kitus, su gerumu ir dosnumu, tam tikrą prasme mes atnešame jiems Jėzų. Per mus Jėzus ateina pas tą, kur jam tarnaujame, kaip Jėzus atėjo pas Elžbietą per Mariją tarnaujančią. Jėzus esantis mumisa nori aplankyti kitus per mus. Kad te geriau suprastume, galime pažvelgti į šventuosius, nes šventuosiuose krikščioniškojo gyvenimo slėpiniai yra labiau matomi. Pažvelgime pavyzdžiui į šventąją Terezę iš Kalkutos. Ji buvo tarsi Jėzaus buvimas pasaulyje. Ji liudijo ir davė gailestingojo Kristaus šviesą ir meilę visam pasauliui, tapdama nuolankia vargingiausiųjų tarnaitė. Taip pat šventasis Pranciškus buvo Jėzaus šviesa pasaulyje, nes jis buvo nuolankus
bažnyčios ir žmonijos tarnas. Daug žinomų ir nežinomų šventųjų atnešė Jėzų žmonėms. Jie buvo tarsi Jėzaus buvimas pasaulyje, nes dosnai tarnavo kitiems. Kristus eina per nuolankius tarnus, kad pasaulyje jis skleistų savo gailestingumą. Ir šis Kristaus apsilankimas per tarnystę prasideda šeimose. Šeima yra tarnystės vieta, dosnios tarpusavio pagalbos erdvė. Tai aiškiai matome šitoje evangelijoje. Marija atvyksta padėti savo pusseserei. Jos tarnystė yra šeimoje. O aplamai šeimos tarnystė yra pavyzdžių ta, kurią tėvai kasdien teikia savo vaikams. Pamaitinti vaikus, juos nuprausti, aprengti, auklėti, užtikrinti, kad jiems nieko netrūktų ir taip toliau. Visa tai yra nemokama paslauga 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Per šitą kasdieninę tarnystę, nuolankumą ir atsidavimą, tėvai į savo šeimą atneša Kristų. Tai paslėptas Kristaus buvimas šeimoje, kaip ir aplankimo metu, Kristaus buvimas buvo paslėptas Marijos įsčiose. Tačiau tai tikras Jėzus buvimas šeimoje. Tikėjimo akimis tai pastebimas buvimas. Kalėdos ypatingai yra šeimos šventė. Ar įmanoma švęsti šeimoje be dosnumo, be atsidavimo kitiems, be tarnystės? Kad šventė būtų sėkminga, reikia palankumo, dosnumo, geranoriškumo ir tarnystės. Nebuvo vietos Jėzui Betlėjuje dėl gyventojų dosnumo trūkumo. Kalėdų laika, ar bus vietos Jėzui mūsų namuose, kur jis nori ateiti per mūsų geranoriškumą vieni kitiems? Manau, kad šį apsilankimo evangeliją kviečia mus prašyti Marijos padėti mums tarnauti vieni kitiems, kad Kristus galėtų nusileisti šioje žemėje, ypač mūsų šeimose. Norėčiau pridėti dar vieną dalyką. Elžbieta, sveikindama Mariją ir Jėzų, sako, iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane. Elžbieta supranta, kad Marijos ir Jėzaus apsilankimas pas ją yra didžiulė malonė, didelė Dievo dovana, kurios ji nėra verta. Iš tikrųjų, Elžbieta žino, kaip atpažinti Dievo dovanas. Kalėdos tai dovanų laikas. O šios dovanos teikia džiaugsmą ir dėkingumą. Šios žemės dovanos mums primena, kad per Kalėdas švenčiame didžiąją Dievo dovaną – Jėzų. Dievo dovaną visiems žmonėms. Mes nesame verti šios dovanos. Ir visi galime sakyti, kaip Elžbieta, iš kur man ta garbė, kad viešpats aplanko mane. Advento laikotarpis yra vidinis pasiruošimas tam, kad priimtume Dievo dovaną, Jėzų. Pasiruoškime tam, atpažindami ir priimdami kasdienines Dievo dovanas. Jei atidžiai įsižiūrėsime, nemažai Dievo dovanų rasime kasdien. Mylimus žmonės, gamtos grožį, paprasto džiaugsmo akimirkas, mažas pergalės prieš save ir taip toliau. Visi šie geri dalykai yra Dievo
dovanos ir Dievas jas suteikia, kad džiaugtumės. Atpažinkime Dievo dovanas, priimkime jas su dėkingumu ir dažnai padėkokime Viešpačiui kartu su Marija, kuri nuolat ir amžinai dėkoja Dievui už visas jo geradarybės. Amen.